Labadiena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė. Ar jisai nori jūs susigražinti, ar jisai apsireikš jūsų gyvenime vėl, ar jūs vėl galite būti kartu, ar jūsų santykiai atsinaujins, ar jis bus dar jūsų gyvenime. Žiūrime. Bus trys variantai ir aš vieną kortų kaladę padalinsiu į tris dalis. Ir štai tokie bus iš vienos kaladės trys variantai. Jūs turite susikaupti, pagalvoti apie žmogų, apie kokį norite. O gal jūs turėjote daugiau patirčių, galite užmanyti vieną variantą vienam žmogui, kitą variantą antram, trečią variantą trečiam. Žiūrint, kiek jūs turėjote patirties ir kiek jūs turėjote praeities. Ir pažiūrėsime, ką jis galvoja, kaip jis gyvena, kaip jis jaučiasi, gal jis gailisi. Ar yra tikimybė, kad jis vėl pasibels į jūsų gyvenimą. Turbūt jau susikaupėte, išsirinkote savo variantą. O aš pradėsiu žiūrėti nuo pirmos kortų kaladės dalies. Tai kaip jis gyvena dabar? Jam atrodo, kad dabar pasaulis jam po kojų. Jis daug bendrauja internetiniai erdvėjai. Daug kam rašo, susirašinėja, ieško, laukia atsakymų į savo žinutes. Galbūt jisai gyvena jau toliau nuo jūsų, gal netgi ne Lietuvoje. Jisai toliau ieško nuotykių, ieško atsitiktinių santykių. Neįpareigojančių, nerimtų pažinčių ir smagaus laiko praleidimo. Kai kuriais atvejais galbūt jis iš vis toks keliautojas, keliauja nuo vienos moters prie kitos, nuo vienos gyvenimo istorijos prie kitos, o gal šiaip yra žmogus judantis pasaulyje, gal jis važinėjantis, gal daug komandiruočių, gal šiaip keliauninkas. Smagiai leidžia laiką, nori linksmybių, nori atsipalaidavimo, nenori rimto įsipareigojimo. Ar jisai gali atsirasti jūsų gyvenime vėl? Jūs būtumėte vienas iš jo variantų, kai jis nori atsirasti vėl jūsų gyvenime. Bet turite turėti omenyje, kad jisai norės atsirasti ne tik jūsų gyvenime, todėl kad jisai ne vieną buvusiąją turi ir ne vieną telefono numerį turi išsisaugojęs, ne tik jūsų. Taip visai galimas daiktas, kad jūs gausite nuo jo žinutę. Prie kokių aplinkybių, o ir romantiškai netgi žinutę galite gauti, ir kad jisai pasilgo, ir kažką gražaus gali parašyti, ir kad jisai nori su jumis susitikti, arba nori jūs pasveikinti, arba laukia, kada turės progą pas jūs atvykti ir susitikti. Yra kortų, kurios rodo tokią vaikiškumą. Jeigu jūs turite, va, pavyzdžiui, bendrą vaiką, tai prisidengęs tuom, kad jisai nori aplankyti vaiką, irgi gali atsirasti jūsų gyvenime. Ar galimi rimti santykiai su juo? Ne, su juo negalimi rimti santykiai. Jisai bėga nuo atsakomybės, bėga nuo įsipareigojimų. Jisai nėra pasirengęs skubinti savo gyvenimą,
Jisai nepasirengęs atsiduoti jums, nepasirengęs prisimti pilnos atsakomybės. Ar jums reikia jį priimti į savo gyvenimą? Ne, nereikia. Jums nereikia jo priimti į savo gyvenimą, nes. Oi, labai daug žmonių jau yra įsimaišę. Nes kai jisai, jeigu jisai grįžtų pas jūs, jo praeityje, žinot, rodoma ir kita moteris, ir jūsų praeityje, arba, o gal ir ateityje, pas jūs yra rodomas, žinot, galimybė sukurti. Bet negreitai. Pas jūs, jeigu jūs jo nepriimsite, jums yra kitos galimybės sukurti ilgalaikius rimtus santykius, tačiau negreit. Pažintis gali būti per mėnesį, tačiau per keletą metų tik tai atsiranda šansas taip rimtiems, ramiems santykiams su kitu žmogumi. O šitas žmogus yra nusiteikęs tik tai seksualiai ir jisai rodo kaip konfliktą. Su juo vėl konfliktuosite arba būsite ne vienintelė jo gyvenime. Nebent jums tai nėra svarbu, jeigu jūs norite vis vien būti jo gyvenime arba norite, kad jis jūsų gyvenime būtų, taip tokia galimybė yra, bet turite žinoti, kad jūs nebūsite jam vienintelė. Einu prie antrojo varianto. Antrasis variantas. Ar jis dar bus jūsų gyvenime, ką jis mąsto apie jūs? Koks jo gyvenimas dabar? Taigi, kaip jisai gyvena? Kol kas jisai susikoncentravęs į darbus, į pinigus. Kažkur važiuoja. O jam galvos skausmas yra dėl nekilnojamojo turto ir dėl pinigų. Galbūt jisai turi kažkokių tai skolų, gal genda jo automobilis, galbūt nesuduria galo su galu finansinė prasme ir dėl to jam tokie dabar neramumai gyvenime, eina daug sąskaitų, galbūt skolų, įsiskolinimų ir jisai dabar tuom yra susirūpinęs. Be to jisai turi slaptus ryšius su kita dama ir su ja nesiruošia, darbiniai slapti ryšiai per darbą. Arba čia toks vyrukas, kuris stengiasi iš moterų paimti kažkokios tai naudos arba netgi gauti finansinės naudos. Galbūt jisai dabar su kažkieno automobiliu važinėja, netgi ne su savo. Arba su tarnybiniu, arba su naujos moters automobiliu, arba netgi su jūsų automobiliu. Ir galbūt jūs esate apsipykę, susipykę. Kažkodėl tai sudėtinga situacija. Atsirasti jis vėl jūsų gyvenime gali. Su tokia labai seksualiai pakilę nuotaiką. Tačiau, toks žinote, save pozicionuos, kaip labai užjauskite mane. Bus piktas, nelaimingas ir ieškantis pagalbos, užuovėjos ir užuojautos. Ir jeigu jūs esate moteris, kuri turite viską savo, savo pinigus, savo namus, savo automobilį, savo uždarbį, tai jisai vėl gali pretenduoti į jūsų draugiją. Ar jums reikia jį priimti? Nežinau kodėl, bet jūs apie šitą žmogų prisiminate, vis vien jį mylite, nors jisai nėra jūsų vertas. Jūs norite
Jūs netgi jį galbūt priimtumėte, bet praeities neprikeltumėte ir iš naujo negalėtumėte sukurti su juo laimingos ateities. Koks yra kortų patarimas? Ką padarysite, tą ir turėsite. Žiūrėkite, liūdesys, karminė korta, toliau eina pinigai, moterų kompanija, smagus bendravimas. Po to jūs galite sužinoti, kad jis vis dėlto dar bendrauja su kažkokia tai linksminasi su kitom damom, su kita dama. Jeigu jūs esate dama, kuri priklausote vandens stichijai arba esate gimusi rudenį, tai viskas gerai, gal ir neblogai. Čia tokia tada jūsų kompanija susidaro daugiau. Giminaičiai, artimieji susibūrė. Bet jeigu tai ne jūs, tai būkite atsargi su tuo žmogumi, su kurį užmanėte. Jisai materialistas ir nori iš jūsų kažkokios naudos labiau. Taip, ne meilė. Trečias variantas žiūrime. Žiūrime apie žmogų, kurį jūs užmanėte, ar jis bus dar jūsų gyvenime, kaip jis dabar gyvena. Jis gyvena pas mamą greičiausiai, arba grįžo pas buvusią žmoną, arba šiaip pas žmoną, jeigu jis buvo atmylužiai. Šiaip rodo moterį su statusu, susitikinėja, turi aktyvų intimų gyvenimą, turi su tą moterimi. Ir jis jau sima tam tikromis manipulacijomis. Ieško tam tikros užuovėjos ir pagalbos. Labai jau rodo šeimą. Arba su giminaičiais, arba su būsė žmona rodo. Su būsė moterimi jis vėl yra pradėjęs santykius. Taip, ką jis masto apie jūs? O visai romantiškai nusiteikęs. Dabar dar nepasirengęs jums parašyti, bet neatmestina. Jam atrodo, kad jis jūs tebeturi savo kišenėje, jis visada gali jums parašyti ir jisai yra garantuotas, kad jūs atsiliepsite į jo kvietimą. Nes jeigu jis parašys jums gražiai, jam atrodo, kad jisai yra žavingas, jis žino, kad jis jums patinka ir kad ir kaip jūs ginatės ar pykstate ant jo, jisai gali vėl iš naujo jūs sužavėti. O jisai įsitikinęs, kad jūs jį mylite. Žinot, man susidaro toks vaizdas, kad ir jis jums yra neabejingas. Yra, žinot, aistra tai yra begalinė iš jo pusės jums. Ką jisai darys dėl jūsų? Jam yra sunku galvoti, kad jūs atitolote. Sunku galvoti, kad galbūt jūs liksite tokie kaip draugai ir jisai gudrauja. Gudrauja ir kuria planus, kaip per ilgesnį laiką vėl su jumis pradėti iš naujo santykius. Bet aš tik tiek matau, kad tie santykiai vėl jie neturės kažkokio tai rimto lygio, jie gali būti panašus, kokie ir buvo. Jeigu buvote meilės trikampyje, tai būsite vėl toliau meilės trikampyje. Jeigu buvote tik aistros pagrindų, tai ir būsite toliau tik aistros pagrindų. Jeigu tenai, nežinau, susitikinėjate darbinis romanas, tai ir toliau bus tik darbinis romanas. Taip šiandien kortos mato tą situaciją, tokius jums duoda patarimus, o pasirinkimas visada yra jūsų rankose ir tegul būna jis teisingas. Apkabinu ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.